Sybėt lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sybėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kalbant apie žaidimą, dar mačiau pas Lekšį vakar story, kad išbėgat medėlį pajudėt. Tai kartais, kaip sekas? Kartais gaunasi, bet vėlgi, nu, jau nesu tas 20 ar 30 metų sportininkas, pacanas. Jo, tai vis tiek, nu, norint, vėlgi labai prašė, kad pasijungčiau, bet aš iškart sakiau, nu, visų pirma, to laiko trūksta, o vis tiek, va, toj lygoj čia, kur mes žaidžiam, nu, tai, nu, aš atsiprašau, čia ateini vos ne dvigubai vyresnis už priešininkus. Tai netgi už jūsų, aš pažiūrėjau pas jūsų komandos draugai. Net nežinau, už mane kad jaunesni praktiškai visi ten 96-2000 kažkas. Tai pradėkime nuo to, vos ne 20 metų jie jaunesni ir gaunasi, kad įdomiai, mane vaikytis pradeda po visą aikštelę, o vėlgi, nu, aš nėra to laiko, kad kažkur bent jau fiziškai minimaliai pasiruošti. Bet jums jaučiasi, kad jūs, pavyzdžiui, vaikosi labiau dėl to, kad jūs Vidas Ginevičius? Čia yra šitas variantas, jau čia ne kartą buvo, kad vat, aš kažką įrodyt prieš mane, kur aš jau ten seniausiai to krepšinio nebežaidžiu tik tais mėgėjiškai, bet vat, reikia vat, įkast kažkur. O treštotina? Buvo čia vienas atvejis, kur labai treštokino. Tai, ai, nu kur atjungėt biškai? Nu, ten nieko net nebuvo iš tikrųjų, ten labiau vaidybos buvo. Ten jau, nu, žodžiu, ten bandė. Bet šiaip ne trešina daug. Ne, bet bando visie kas tai kamulį atimti, tai kažkur tais kažką darys. Nu. O jums nuo to smagiau ar biškai pagadina malonumą, atrodo, dėl savęs? Ne, nu, aš pasijaučiu, kad aš ne ten pasiruošęs, sakykim, fiziškai, nu, nėra laiko normaliai pasiruošiau fiziškai, tai viskas tvarkoja, nei ten. Aš pas apibėgčiau dar jos, bet vat, kai nepasiruošęs, tai taip ir gaunasi toks piktis ima, kažkoks jaunikaitis ten kažkur stumia, man nesigauna atgal. Nu, bet nieko dar. Kokiais dar dalykais bandot paimti šitą tai jaunimą? Tai aš tik tais nebent gudrumu kažką tais kažkur, aš jau nei greičių nepaimsiu, neapibėgsiu, tai grinai gudrumu iš patirties belieka tik tais galvelė jungti, nes sakau. Fiziškumo aš jau tai neįveiksiu tikrai. O kiek kartų per sezoną va teko išbėgti, ar čia vienetiniai atvejai buvo? Ar tai jau čia man kaip gaunasi esmė, kad aš ten mėgėjus ir kitoj lygoje dar pažaidžiu, tai, bet jau baigėsi tą lygą. Tai aš pasakiau visiems, kad jeigu tik galėsiu, sakykim, nes aš darbą aukoti negaliu, ar ten, pavyzdžiui, man ruoštis reikia ar kitom rungtynėm, kai tik galiu, sakau, aš ateisiu. Vien dėl savęs pasportuot kažkaip, nu. Ir draugai vis dėlto ir paprašė gražiai, perspėjau, pasakiau viską, kaip kokia mano situacija, tai sako, nieko baisaus, prisitaikysim. Sako, nu, gerai, sako, jeigu tinka, tai. Bet aš galvoju, turbūt yra du žaidėjų tipai, kurie baigė karjerą, va, nebenoriu, ačiū, va, gana, daugiau nebeimsiu kamuolį. Žinau tokių. Ir tokių nemažai šiaip turbūt, bet jum niekada nebuvo to momento, kad, nu, bent jau palsėsiu, jau gana, man čia nereikto krepšinio, aš jau nebežaisiu. Ne, tai aš kas nuo karto futbolą nueinu pažaisti, tai va, nuo to krepšinio pailsi. O gana. Ir gana, bet aš tikrai, kas liečia aikštelė, aš labai azartiškas, ten norisi laimėti, nesvarbu, ar futbolas, ar krepšinis, tai gaunasi tą patį krepšinį, va čia kaip priprašo į žaisti, tai aš, nu. Su malonumu? Nu, aš vėlgi nekenčiu pralošti, tai eini iki vėl keliais, šliaužiai, pasileidi tą kraują, bet koks skirtumas, nu, norisi laimėti. Ir ten visi tokie pas mus, va, vakar, kur čia teko žaisti, tai, nu, visi užsivedė, visi nori laimėti, tai iškart smagiau, kad tai vien dėl to, ne dėl tų emocijų. Bet iš tos sportinės karjeros trūksta jums to azarto pojūčio grinai, nes kitą tai dirbi kitas reikalas. Tai trūksta, vat, pasižiūrėjus vat, į tos tą jaunimėlį, kartais, nu, tos akis man nerzina, kai nedega, pavyzdžiui. Atrodo, ne, pas jūs labiau medijų lygoje. Nu, kažkaip mes labiau kapojamės, ten einam su nubrosintais keliais, tai kažkaip vat, dėl to pikta, va šito pasigendu, tai kažkaip, tai, va, nežinau, žiūrėsim gal, pasikeis jaunimas. Bet geras, pavyzdžiui, niekada neturėjo tokio kaip ir pojūčio, kad biškai pabodęs tas krepšinio žaidimas. A, visokių momentų žaina. Bet tai čia trumpas, ne? Nebuvo, kad ten, ne, okay, trumpas. Ten kokius. Oi, ne, trumpas. Ne, nu vis tiek norisi, kad čia treniruotės ateini, norisi tą krepšį pamest šiaip, vat, tokį. Ne, kad man net minčių nebūdavo, kad, vat, baigiau karjerą ir kaip, vat, ta, sio. Ne. Ta, šį tarpus, sakau, futbolą nuinu palošiu, pailysiu kažkiek nuo krepšinio ir toliau. Su kuo persimetas treneris ir su žaidėjas dirbūna? Krepšinė?
Ai, metimus kokius? Nu, čia, vat, per tarp treniruočių kažkada. Ai, visai būna, kad... Dar galite apmėtyt jaunimą? Nu, aš manau, kad drąsiai atmešiu, tik dabar truputį čia traumelę tokią turiu, nelabai galiu mesti krepšį, o šiaip tais... Oi, čia... Manau, kad iš žaidėjų, tai nežinau, daugumą aplošiu, apmešiu bent jau metimus. Va, tai jau. Tai kažkaip... Bet visą sezoną tempiau, bet taip ir... Dabar jau gėdos nebedarysit, ne? Ne, dabar jau kažkaip tais... Ne, dar rankas skauda, tai tiek to, kitą kartą apmesiu. O su treneriais pasivaržot? Ten ar su Tomu ar kažkaip? Ne, dabar retai. Retai praktiškai ne, šiaip tik tais pasikalbam, po treniruotės kartais šiaip pametam tik, bet neskaičiuojam. O medijoje šiaip lygose sutinkat kokį pažįstamą buvusių krepšininkų, su kuriais kaip senais laikais susidurt galite? Tai yra iš tikrųjų ten ir tokie vyresniai lygoje, ten yra kažkur, vis tiek žmonės sportuoja ir tik va šitoj, kur vakar čia, sakykime, žaidžiau, tai čia gaunasi, kad nu, toks jaunimėlis labiau, bent jau pas priešininkus, o pas mus irgi vis tiek kažkurie sportavę kažkur krepšinį, tas pas ir Jonas ir nu, tikrai ne vienas krepšininkas yra. Sako, turėjote ten tą situaciją, kur išprovokavo jūs, ten privaidino žmogus. Aš šiaip LKL'e daug matot vaidinančių žaidėjų šiais laikais? Ar yra mažiau nei ankstesniais mažiau, laikais? Mažiau, gal dabar tos taisyklės kaip įvedė tokias, kad už vaidybą kažką tais techninę iškart grėsia, tai dabar jau tokio jau mažiau yra, tokių epizodų. Bet kaip aš žaidžiau, tai ten nu, tokia biški laisvė būdavo. Pavaidin kažką tais. Tai... Mėgdavot? Na, aš jau prisikritinėjau. Ten, nu, vaidindavau. Bet manot, gera vaidyba būdavo ar tokia prastoka? Ką aš žinau, jeigu duodavo priešininkam baudą, tai nu, ko nepadarysi dėl komandos kokias. Per rungtynės dvi polimio baudas pagauni, tai aišku, po to nugarą kenčia, bet... Iš ko savo laikais mokydavotės, pavyzdžiui, sako, žaidimo kai kurio epizodo mokydavotės, o iš ko vaidybos niuansų? Ne, į vaidybos aš iš nieko nesimokinau, šiaip paprasčiausiai taip gavusi, aš nežinau. Tuo metu taip atrodė, kad gerai, bet kai po to vat, karjerą baigi ir sveikatai atsiliepia, tai bet daug kas to neįvertina. Bet aš sakau, kad per rungtynės 2-3 kartus pagauti polimę baudą, tai aš manau, kad nu, mano komandai tai yra super. Bet, kaip sakyt, verta aukotis dėl to, kad po to turi dabar problemų, ar ne? Dabar jau nebekrentu, nes nu, nelabai skauda juosmenį. Tai jau dabar jau nebedarau šito. Iš kokių dabartinių žaidėjų galėtumėt pasimokyti, bet kažkokių gudrybių, ar nėra tokių, kur sakytumėt, va, čia meistriškai? Dabar mažiau tokių kažkaip gaunasi. Vėlgi, sakau, tą vaidybą apribojo dabar tokių... Bet gaila, atimo grožį, ar kaip tik gerai? Ne, kas liečia vaidinimą, gal ir teisingai čia iš tikrųjų, nes paskui tokia tos ribos nebėra, kada čia vaidino žaidėjas, kada jis nevaidino, tai teisėjams sunkiau, sakykime. Tai vat kažkaip labiau žiūriu kitus dalykus dabar, tai nesigauna čia individualiai kažkurio žaidėjų žiūrėti, tai vat tai. Šiaip galvoju, jis toks įdomus turbūt buvo paskutinis karjeros sezonas Žalgirio dubleriuose ir jie tarp, jo, ne? Kaip žaidėjas? Taip. Buvo keista tarp jaunimo lakstyt, bet kaip dabar medijos tarp jaunimo laksto su savais, tai ten dubleruose. Ne, nu buvo įdomi patirtis iš tikrųjų dar su tokiais, sakykime, jau dabar jau tikrai jau krepšininkai žaidžia ir gerose lygose ir oi, ten kai pradėčiau vardinti, su kokiais teko žaisti, tai iš tikrųjų įdomi, mes du suaugę buvom, sakykime, aš su, nu jau tikrai tarp vaikų, sakykime, tai šiaip tikrai įdomi buvo. Tai Žalgiris visą laiką būdo tas talentingiausias jaunimas, tai ten yra ir Varnas, ir Žemaitis, ir Valinskas, nu žodžiu, ir Birutis, Echodas, čia pradėčiau vardinti. Jo, tai aš pasižymėjus, kad Valinskas, Biliauskas, Kulboko, Žemaitis, Minotas, Varnas, Echodas, Savis, Masiulis. Taip, o aš jeigu gerai atsiminu dar, tai va tą sezoną pasnikai lošiau, tai jeigu nemaišau, tai paradoksas, bet tas pats Paulius Valinskas norėjo mes krepšinį. Ką darėt su juo, kad atmuštumėt tai šitą? Tai Tomas jį kalbino, kad nes jisai buvo pas mus ne tai, kad amžiaus riba tokia buvo jaunimo iki 18 metų, 18, o tada Pauliui buvo, aš bijau sumėluota, 19 ir 20. Ir jisai jau kaip pas mus, kaip ir mes, aš su Olegu buvom, sakykime, jau tokie vyriausiai, kaip tėvai vos ne.
ir jaunimėlis. Ir vat Paulius jau buvo virš 19-20 metų, jisai kaip ir ne, o jisai nu niekur kaip ir netinka, tai jisai supratau, kad ai, čia gal jau čia. Ir Tomas jį kalbino kažkaip, darė dublerius atėjai, kažkaip suderino ten su vadovybė, nes pas mus tuo metu nu, labai jau jauna komanda buvo, mes dvies jau tokie tėvukai ir visiškai ir jaunimas. Tai va tada Paulius atėjo ir tada jau užsikabino ir va dabar matom tą, ką matom. Tai taip įdomiai gavosi. O šiaip sunku, mano tvira, va, žaidėjai, jam buvo sunku, tai pirmi mėnesiai, kai tu atrodo, nebetiki savimi, jeigu tu nori mes krepšinį ir tu turi kažkaip atgauti. Paprasčiausiai jis toks kaip ir niekam nežinomas buvo, kažkur jo tikrai kažkokį ten LKL būtų gal neėmė, jisai pasvėrė gal kažkokį nacionalinį irgi gal neįsiu, nu dabar, ai, tai kažkaip, kiek aš atsimenu, man Tomas tai pasako šitas Masiulis, kad ir. Ir paskui, kai pakvietė, tai žiūriu, kad čia nu, visai įdomus vaikis. Nu ir va, po truputį ir dabar tokį lygį pasiekęs Paulius. Smagu matyti, kad šiaip jūsų tie komandos draugų man smagu, kažkaip, oj, labai smagu. Man dėl jų smagu iš vis kažkaip, nu, faina hebra buvo, dabar visi žaidžia ten tikrai aukštam lygį kažkaip. Nu, aišku, čia jų reiktų klausti, bet aš kažkaip su jais labai gerai gražiai sutardau. Viską klausydau, viską tą patirtį, kiek įmanoma perduoti, tai tikrai smagu už jos. Kurio gal dabartinė tokia karjeros stadija gal labiausiai net nustebino, gal net pas nesitikėjot, kad tie gali šaut ar Arnoldas gal NBA, ar kažkas, ar Minotas Žalgirį. Nežinau, čia šiaip random. Tai vos ne iš kiekvieno tikės, kad kažkur kažkada pasieks, bet vat, nu, į tos ir tas pats ir Žemaitis vat, Lietkabelis super lošė, Minotas irgi Žalgirį, nu čia jau, aš manau, kad dar ne už kalnų gali šitas ir šitas. Gytis Masiulis irgi gali Žalgirį pargrįžti, tai nu, čia tikrai visi aukštam lygį žaidžia ir bet sakau, nu, o NBA, kas NBA, ne, iš mūsų. Kulboka. Ai, Kulboka, ai, teisingai pas mus Kulboka dar buvo, nu, dar nesiseka jam ten, jisai vis tiek šitam. Nu, taip, pusiau, tam, G lygoj vis dar trūksta, tai, nu, irgi reikia tikėtis, kad pasieks, tai va, tai. Tikrai daug krepšininkų aukštam lygį dabar lošia. O pas jūs šiaip patį žalio kraujo daug likę? Likę yra tai to? Tai likę, aš kaunietis esu Kaune gimęs augęs, tai man nu, vis tiek Žalgirį tiek metų. Paskui, kai dirb pradedi, tai per daug nesureikšmini. Ten su metais bėgant keičiasi ten tad ir kai jaunas energingas, tai ten to, čia Žalgiris čia viską įnimuši rankom į krūtinę, paskui po truputį. Tai tiek ir ryte žaidžiau, nu, sakykim, ten ir draugų liko irgi, tai čia to sureikšim dabar, kitose komandose irgi daug draugų liko, tai dabar vienos komandos nekes, kitą palaikyt kažkaip, kitaip dabar tą krepšinį žiūri. O šiaip galvoju, tas žalio kraujo faktorius gal jis labiau anksčiau toks būdo, nors, pavyzdžiui, paspūlių motyvų, ar dabar yra renkantis žaidėjus ir... Ar čia geras dalykas remtis tuo, kad žmogus, tarkim, nu, lojalus tam klubui ir pagal tai formuoti komandą ir pagal ne, tai pasilikti? Ar čia neturėtų būti argumentas? Čia ne konkrečiai apie Žalgirį, apskritai, ar turėtų būti argumentas? Manau, kad ne? Tikrai ne. Ne, tai kad Paulius, sakykime, ten žalias, viskas čia tvarkoja, bet, sakykime, nu... Ne, tik... turiu meikat kalnėtis, bet, pavyzdžiui, yra čia dėl to, kad jis kalnėtis, jis Žalgirio žmogus. Ir... Nu, čia jau kaip Paulius, kaip direktorius pats sprendžia iš tikrųjų. Bet šiuolaikiniam krepšiniu turėtų būti faktorius ar nebe? Manau, kad... Nu, tai vėlgi dabar Žalgirio direktorius sporto buvo Jaftokas. Rytė šitiek metų žaidęs. Tai vėlgi čia... Ir Maikė liktai dar kavo. Tuo labiau. Tai va, tai toks, kaip pagalvoji, tai... Nu, čia matyt nebuvo kriterijus, kad čia būtent Žalės kažkas turi... Nu, gerai, paskui žaidė Jaftokas Žalgirį, bet... Bet jisai Rytė, tai kiek metų atžaidė. Tai čia vėlgi tokių. Ne, manau, kad čia šitoje vietoje, jeigu žmogus gerai dirba, dar kažką, tai, nu, bet čia jau direktoriaus pasirinkimas. Apskritai tautybės, pavyzdžiui, klausimas, kaip, va, tarkim, Mindaugas Balčiūnas netaip seniai sekė, va, čia, jeigu Žalgiris, tu norisi ir lietuvių žaidėjų, lietuvių trenerio, čia pasenęs požiūris ar ne, kad reikia tų, va, savų būtinai, čia savais remtis, turėti šitokią tautišką savo komandą, vos ne... Nežinau, čia iš tikrųjų daug pasver dalykų reikia, čia gal. Valdžia geriau mato viską iš šono, kaip čia ką šitoje vietoje, tai
Vat jūs, pavyzdžiui, šiaip komplektuotumėte savo komandą, skirstytumėte į tautybės, kad vat, jeigu lietuvis jam prioritetas labiau didesnis, ar ne? Niekad nesusimašiau. Aišku, norisi vis tiek, jeigu Lietuvoje lietuviška komanda, tai nu, norėtųsi automatiškai kuo daugiau lietuvių. Kad... Tai čia vienareikšmiškai. Aišku, kiekviena komanda vis dėliojasi vis kitaip. Tai... Bet tokia vizija būtų, kad kuo daugiau norisi, kad lietuvis būtų komanda vis tiek, o ne kokie 5-6 užsieniečiai. Bet šiaip daug kas sako iš trenerių, kad lietuviai tokie labiau dirbantis. Yra tas, ar čia toks, nežinau, mūsų susikurtas stereotipas apie savus? Ne, gal toks stereotipas susikurtas. Vėl nežino, tokį nebūtinai čia. Aš daug kas sako, kad atseit pasiimsi lietuvį čia, vos ne, tai žinai, kad atidirbs čia. Nu, vėlgi, tai lietuvis lietuvių nelygų yra visokių taigi, tų asmenybių. Tai vienas juodadarbis, kitas gal patinginiaus, ten nu, visokių yra. Čia nėra, kad... Ne, aš pagal tautybės neskirstyčiau paprasčiausiai. Tai yra rekomendacijos žaidėjų, ten vis tiek tu perki žaidėjai iš kitos komandos, ne, ar tai būtų lietuvis, nu, apie lietuvis jau čia vos ne, mes viską ir taip žinom. Bet perki užsienietį, vis tiek tu apie išsiklausinėjai, kas charakteris koks, ar mėgsta pažeidinėti režimą, nemėgsta, nu, tokiu išsiklausi, susidarai bendrą vaizdą. O šiaip atvirai dalinasi klubai kažkie vat, apie žaidėjus informaciją, nes kai kurie kažkas čia man pasakos, kad nu, ten gražiai nedasako, po to turėk problemų ten su juo, nes kažkas galvoja gal per daug čia. Visokių būna, man neteko dar nei karto nei komandos komplektuoti, nei kažką, tai aš tik tais vienur kitur telefoniai pokalbė ir viskas. Ir daug maž, nu kaip ta žaidėjas, nu toks yra toks. Nu, tada, jeigu ten dar kažkur apie tą žaidėją, dar kitur žaidės, nu, kažkaip klubai va tai va, komunikuoja. Tai va, tai tik tiek, o daugiau tai paskui pasižiūri iš krepšinio pusės, ką sugeba, kur stipriosios pusės ir tai va, tai. Apie priešpriešą šiaip kalbant, kaip sakot, kai treneris tapot, biškiai kitaip žiūrėti visą tai ten, tarkim, ir tą patį rytą Žalgirį, kai žaidėjas buvo, tai buvo toks... Ne, tai, sunkus momentas rinktis eiti rytą, ar nebuvo didelio moralinio klausimo? Ne, tai man paskui taip išaiškino ir draugai kažkaip, tai nu, taip, sunku buvo tiek metų žaidų Žalgirį, paskui eiti rytą, bet paskui vieni kiti sako, tik, sako, tu nemaišyk darbo su malonumai, čia yra tavo darbas, tau reikia ir išlaikyti ir šeimą viską, ir aš tada supratau, kad nu, taip ir yra iš tikrųjų. Sirgaliai, tegu jie palaiko vieną komandą, kiti palaiko kitą, kas jiem. Bet žaidėjai tai yra profesionalūs darbuotojai. Jie dirba savo darbą ir jiem reikia tą darbą kuo geriau padaryti. Tai ar aš darbą gerai, sakykime, jeigu gerai dirbsiu, sakykime, Žalgiriu būsiu, tai ten mokės, jeigu, sakykime, Žalgiriu nereikalingas, eini kitą komandą, tada ten atiduodi dušę ir dirbi ir viskas. Ir... Tai čia nereik, sakau, maišyti darbo ir kažkokių tais. O buvo kas iš ten kolegų ir bičiulis sakė, nu kaip tu taip čia? Kaip... Ne, kažkaip aš taip... Tokio nebuvo, aišku, kaip dabar, kai tai jau viskas jau praėjo, tai būna, kad per dantį patraukė, bet ne iš piktumo, ten vieni kiti kažką, tai ką tu ten lošiai, tai ką tu ten lošiai, bet čia tik joko forma, tai. Šiaip Jonavoje savo karjerą ar ne pradėjęs? Kaip jums dabar stebėti Jonavą ir tai, kad jinai vat, šalia LKL žaidžia ir sėkmingai debituoja ir apskritai tų organizaciją? Ne, smagu, tai Jonava iš vis, mano mama, amžinatilis, pradirbus Jonavoje 35 gal metus, sakykim, tai. O, tai man Jonava tai vos ne kaip gimtas miestas irgi, aš ten ir važinėdavau tą pačią ir paskui taip pasisekė, kad šita, kad startavau Jonavoj ir pakliuvau tikrai geras rankas tuo metu. Ir... Kaip tuo metu Jonavos gerus... krepšinės atrodė? Nu, kitai būdavo dar, tada dar nebuvo nacionalinė, tada LKAL lyga buvo. Tai... Nu, įdomi patirtis, daug patyrusių krepšininkų žaidė. Stipri lyga buvo iš tikrųjų. Papuoliau pas gerus mokytojus, įkretė protelio. Pasisekė man iš tikrųjų labai net, kad patekau būtent į Jono. Kas įkretinėjo proto labiausiai? Ar situacijos, tai, kad jas pamenat, ar žmonės? Ne, tai žmonės vis tiek ir... O, ir Romanas Brazdauskis buvo, ir Ramūnas Juška buvo. Ir dar buvusi, sakykime, tai toks ir Ivanauskas, ir Liutackas, ir... Nu, žodžiu, buvo krepšininkų, kur tikrai mane kaip jauną iš karto į rėmus pastatė ir daug ko išmokino ir gudrybių visokių. Ir... Tai va, tikrai ačiū jam, labai padėjo. Ir rėmus pastatė, emocijų daug turėjote, ar ką turėjote? Ne, tai emocijų tai aš nuo pat pradžių pats turėjau. Man
dėl to tai emocijos. Tai va, turėjau ramenį, kad gal ramint reikėjo? Tai. Ne, ramintai ne. Ne, aš man nuo pat senai, kad man laimėti reikia viskas. Stebino šiaip kiek, kaip Jonava sėkmingai debiutavo dabar LKL? Nu, žinant Virginijų Šešku, nu kažkaip kaip ir nebestebino jau. Aišku, kai tiem naujokam, kaip, nu čia ne tik, kad, sakykim, krepšinis, daug kur posakys yra naujokam, sekasi labai, nu tai čia toks gal į tą pačią pusę. Bet tikrai gerai lošia šį sezoną, tai ne veltui ketvirtoj vietoj. Bet čia mano Virgi faktorius? Aš jau nebežinau, kam tikėt, nu. Nu, Virgis kai visą laiką moka nustebinti, tai gal ir Virgio faktorius iš tikrųjų. Vėlgi, sakau, nu toks pirmas sezonas Jonavai, tai vat įdomu pažiūrėti, kaip būtų kitą sezoną. Tai. Pas jūs dažnai apsilanko jisai? Ar rungtynės, ar šiaip? Visai būna iš tikrųjų. Tai kadangi, kai jis vietinis, jeigu neturi kažką, tai jis treniruotės, tai ateina, pasižiūri rungtynės. Tai va, po rungtynių kažkaip pasikalbė ir tiek. Kiek jau didelis šį faktorius buvo prieš sezoną, buvo daug kalbėti apie tai, kiek Virgis indėlio ir pastangų įdeda prieš sezoną padėdavas prie nam. Kaip, turit ką papasakot apie tai? Ne, šitoj vietoj kažkaip, man iš viso viskas nauja buvo, tai aš čia praktiškai nieko nebuvau girdėjęs. Nei apie Jonavą girdėjau, kad kažką ten lipdo komanda, taip pat ir prienuose, tai tik tais iš gandų kažkur. Bet kas kaip ką darė, tai nieko iš vis nežinojau. Absoliučiai. Šiaip tokia liūdnesnė naujiena buvo, kad Prienų komandos vienas iš kaip sakyt vadovų, Aurimo, kokios iš pareigos buvo, aš nežinau netiksliai. Prienų neskiriama komandos dalis. Tikrai taip, labai mirė gerai. Aurimas Pratuška. Kiek jisai buvo svarbus Prienų krepšiniai, kiek jūs žinot? Ir... Tai jis vos ne kaip ir, nu, tas pats Virgis, jisai kaip ir buvo Prienų komandos siela, aš kiek atsimenu kažkaip, jis visą Virgis Aurimo atrodo neišskiriami būdavo. Tikrai taip. Ir rytą jo kartu. Tikrai taip, nes praktiškai kaip tik kiekvienos rungtynės, taip. Aurimas sėdėdavo ant suolo šalia Virgio. Tai aišku, jie ten ir pasipykdavo viską, bet ten toks, nu, grinai sportinis kažkas. Tai va, tai labai gaila ir net neina patikėti kažkaip, bet būna ir taip. Bet jisai, sakau, jisai buvo Prienų iš vis klubo siela, kiek aš atsimenu. Kiek iki šių laikų, vat jisai turėdavo ryšio to su komanda kažkokio? Šiais metais? Nu, taip. Šiais metais pasirodydavo, bet retokai pasirodydavo. Gal, kad jau, to prasme, jis ne klube, gal dėl to, gal, kad Virgio gal nėra. Tai gal rečiau ateidavo. Bet šiaip anksčiau, kiek man pačiam teko žaisti, dar kaip žaidėjas, tai aš jį tikrai atsimenu ir vis laikais čia būdavo. Kalbant apie Uteną, šiaip jūs kokiam emocijom tada palikot prieš metus jau? Utenos komanda, kažkaip, ar tikėtas jums pačiam netikėtas buvo tas keitimas? Nu, truputį netikėtai, bet ten, nenori veltis į tos visokius tas peripetės. Gaila, aišku, ten visiek 3 metai, tai po šiandienai labai gražius santykius su kai kuriais palaikau, tai viskas ten tvarko ir gausis, nuvažiuosiu į svečius, tai čia dėl darbo gavos, kaip gavosi, tai viską būna gyvenime. Nustebino jūs, kad Urbonas pasirodė patraukimas iš Utenos? Čia buvo kaip komedija, atrodo, ar sporto direktorius Urbonas atleis trenerį Urboną? Čia jau parodė. Nu, truputį ten šis tų niuansų nežinau, bet tikrai atrodė keistoka, sakykime. Nu, bet ten irgi vėl ten jų virtuvė, aš nieko nežinau, tai kažkaip taip išsisprendė reikalus. Šiaip per tuos kelis metus kokį Žydrūną pažinot, kokio gal nematė, žiūrovai nemato, vat prie suolo žiūrėdami rungtynės ir jo konferencijas, kuris ten šou padaro iš jų. Ar yra kažkas jo dalis, kurį nesimato? Ne, tai kad viską, ką matė, toks ir yra jisai, tai nežinau. Šiaip tik gerai sutardom ir viskas. Darbiniai santykiai, viskas ir pasiginčiadom, kas liečia krepšinio visokius epizodus, dar kažką, bet tai čia natūralu, manau. O su juo ryšį palaikėt pat, ar ne? Ne, kažkaip taip nesigavo kažkaip. Nesusidirbus? Ne, tai... Ne, tai negali su visais, kaip ne, sakyti, tai faktas, jie savo reikalų, ten... Jie savo, aš savo reikalų turiu, tai kažkaip su kai kuriais vis pabendraujam ir... Ir viskas. Šiaip galvoju, jūs, kai žaidė Žalgirį, Jankūnas dar pirmą sezoną žaidė Žalgirį. Kažkas panašaus buvo. Kočių Paulių atsimenat iš jaunysės dabar kaip tik paskutinis jo sezonas, pabaiga?
Ne, tai jis darbininkas buvo, juodadarbis, bet kuklus toks labai, sakykim, bet jau tada matėsi, kad kažkas tikrai, kažkas bus stipraus. Tikrai su galvele žaidė, jau net keista tokiu metu ir jau visai jau rezultatą duodavo ir tai va, tai po truputį kantriai ir paprašau, legenda. Stebina, kiek jisai tokia šlovinga ir titulų prikrauto karjerą turi, ar ne? Kas liečia Paulių, tikrai nestebina. Ne, viską kryptingai, sakau, tikrai jau matėsi jau dubleriuose, kai buvo, jau matėsi, kad nu, visą galvą geresnis už kitus, nors tuo metu atrodė, kad tokas nei atlikto kūno turi, bet kažką tokio turi, vis tiek gudrus aikšteliai, kažką toks, kaip dabar atsimenu, ten dubleriuose finalus jie žaidė, ar ką ten Kausto salėj. Tai priešininkama 40 taškų įmetė, man atrodo, tai jau ten wow buvo kažkas tokio. Paskui Žalgirį įruoti ir kaip įsibėgėjo, tai va, tik dabar. Kokį gal ryškiausią momentą su Pauliumi atsimenat, nekalbant apie gal rungtynimo dalykus ir ten įmestus taškus, bet šiaip kažkokį iš to, kokį jį pamatėt? Ir situaciją kokią? Kažkaip, kad nelabai čia ką tokio ir atsimenu iš tikrųjų. Gerai sutardom gražiai ir viskas. Šiandien irgi kartais susitinki, tai prisimeni senus laikus, pašneki ir pasijoki ir viskas. Kad Paulius toks, negali sakyti, tylenis buvo, kaip ir dabar toks šeimos žmogus, jisai toks. Na, jis ramus. Nu, va, ramus, tai tokių, matytų ir įvykių, tokių neina prisiminti, kad... Nekonfliktinis. Jo, nekonfliktinis, tai va, tai... Šiaip, kur, vat, sakot, visočių žaidėjų buvo, prieš tai minėjo, tai dylį turėjo tada Žalgirį, ne? Buvo jo dylis. Karjera, tai taip, sakykim, gražiai išnekam. Čia jau jo reikalus. Jo, bet turėjus daug potencialų, šiaip jis jau pamirštas, toks visiškai atrodo, tuo metu buvo labai talentingų laikomas. Tikrai taip. Gaila, kad tokie žaidėjai prapuola dėl savo kažkų velnių kišeniai turimo. Man tikrai gaila ir sakau, vat, jų galvelę neįlysi kažkaip, bet tikrai, nu, kas turi susisukti kažkaip, kas, nu, aš neįsivaizduoju. Švaistyti tokį talentą tikrai, nu, o kas žino, jeigu dabar būtų toliau žaidęs, tai, nu, Žalgiris, Rytas. Ir tikrai jau buvo ryto lygiai, ryte žaidė, man atrodo. Žaidė ryte, jo. Tai va, ir kas turi atsitikti, ne, neįsivaizduoju. Tikrai gaila, kad... O kaip manot, kokį jis lygį būtų galėjęs pasiekti, jeigu būtų dirbęs, normaliai dirbęs tiesiog? Aišku, sunku pasakyti, kas būtų, kaip būtų, bet mažiausiai kokia Europos taurė, tai manau tikrai būtų. Gal net ir Eurolyga, gal net tai tą patį Žalgirį būtų Eurolyga, aš tai, nu, sunku prognozuoti iš tikrųjų, bet tikrai gerai lošiu. O tuo metu buvo kažkokių ženklų, kad jis gali toks nuklystantis nuo kelio būti ar dar ne? Visai buvo, kol visai jaunas buvo, jis tai toks, nu, toks, nu, negali pasakyti, toks... Padraika? Nu, mėgdavo pašėl, sakykim. Paskui tarpas, va, kai jau į rytą atėjo, kai atėjo į rytą, tai susitupėjo, atrodo, viskas tvarko. Ir paskui vėl tas kažkoks momentas ir jau paskui mes kartu Kėdainiuose, man atrodo, žaidėm. Nu, bet taip keista, ne? Toks... Atrodo, Žalgirį pradėjot, jūs ten buvo pakilime, pat kartu Kėdainiuose lošėt, kuris jau prie dugno tokio. Taip. Tai vat ir pasivat visą tą karjerą tokį ir paskui aš vėl kažkur kaip ar... Nu, žodžiu, keliai įsiskyrė ir paskui tik tais iš antraščių skaitai, kad jau tai ten kažkoks skandalas, ten ir taip, ir paskui iš viso jau krepšinio nebežaidžia ir dabar iš vis nieks nebeaišku, kur. Nu, čia visokių plėtkų buvo, kai jis tai Amerikui, tai dar kažkur. Tai vat, nežinau, ir vat, tai vat taip pasisuka. O tuo metu bandėte jį protinti kažkiek, vat, kai jis dar buvo toks, atrodo, tik ant pradžios? Ne, tai iš savo pusės kažką, nu, tikrai ne, su diržu nestovėjau kažką, ten sakai, ką daryt, kaip, bet, nu, vis tiek tas, ta paauglystė tokia, nu, mėgdavo pašėlt. Tuo metu gal netaip net, atrodo, kreiptum dėmesį, atrodo, nu, jaunas, durnas, užaugs gal, ne? Nu, užaugs, bet šita, ne, bet esmė, kad... Ar neužauga mano žaidėjai? Ne, esmė, kad jisai sportuodavo, viską tvarkoja, bet paskui būdavo, nu, tai vis tiek norisi, tai jaunas, tai ten kažką padaryti. Ir... Bet aš per daug nekreipdavau dėmesio vos, ne, nu, ateina į treniruotės, atidirba juodai ir viskas, paskui tu daryk tu, ką nori, aš tau ne tėvas.
Bet vat paskui gavosi, kad matyt blogų draugų gal įtaką ar kažką, nežinau šitą vietą, neįsivaizduoju, kad biškį ne to keliu pasuko, tai vat. O daug tokių situacijų šiaip matęs esat, kur vat, atrodo talentingas žaidėjas, bet kažkur kažkas ne to ir po to žiūri, dingsta iš krepšinio radarų. Tai daug tokių buvo iš tikrųjų dabar sunku net prisiminti, bet tikrai ne vienas toks atvejis. Net keista, kaip žmonės kažkaip, švaisto laiką neten, kur reikia. O tas toks balevotojų mentalitetas čia yra dar pas kai kurios žaidėjus, ir čia jau kartą pasikeitusi, nebėra tokios mados eiti ir gerti iki ten, nežinau, kokio lygio. Kažkaip tais... Ar čia vėl nuo žmonės priklauso? Gal ne, iš tikrųjų, aš per daug dabar iš vis nesikišu, nesigilinu, kaip ir... Nu, iš tikrųjų, tai labai matosi iš šono, kaip ateina, pavyzdžiui, ar po laisvos, kas ten... Ar ten... Ar Utenoj buvau, sakykime, ar dubleriuose, ar ši čia dabar, labai matosi, kai iš šono, kai kažkas ateina ir ten galiu pasakyti. Alkotesteriui nereikia pasakyti. Ne, reikia čia šitą, man tai su alkotesteriais irgi cirkas, tai ne. Ne, man matosi ant žmogaus ir viskas. Bet tai aš ir vėlgi, čia jo reikalas. Tai. Čia kaip Tomas sakydavo, alkotesteriui reikia, kad tai rodytum. Ai, nebent, kad kažkur būtų faktai. Jo, nes jeigu tu sakytum, kad va. Sakysiu, jisai ne, bet o tada prašom. Bet ne, nes su alkotesteriais čia žaist, ne. Nesat pūtęs pas kažkur įtvėjai? Ne. Tik kad tokių dalykų kaip ir net minčių nekildavo iš viso, kad ateit vos ne šiltam treniruotę, kažkaip, ne. Dabar galvoju, jūs esat Rusijai porą metų ir nepražaidęs. Taip. Tuo metu, va dabar pavyzdžiui, apie tas moralinės vertybės šnekamą renkantis Rusijos klubus. Tuo metu buvo moralinis kažkoks klausimas, ar vykti Rusijai ar ne, ar iš viso jos dilemos? Ne, jokios dilemos nebūdavo. Darbas gautas ir viskas. Ir važiavo, aišku, labai toli, bet šitą teko važiuoti. Kaip gyventi Vladivostoke, užribi? Pasaulio užpakalys gyventai. Ta prasme, labai toli iš tikrųjų. Laiko skirtumas 8 valandos. Tie skraidimai buvo tikrai išbandymas. Nesitikėjote sezono metu, kad pasirinko tokį variantą? Ne, kažkaip tai ta komanda faina buvo iš tikrųjų tokia. Na, aišku, Rusas kaip visą laiką jisai toks, kad jie pasaulio bamba, jie viską, čia jūs visi kiti... Vakariečiai čia kažkokie. Jo, čia vakariečiai, ten iš Amerikos jokdavosi, tai tas po šią dieną irgi nepasikeitė. Ne tiek. Jo, bet jie tokie dušo žmonės, šiaip tai kažkaip tas man problemų dėl bendraimo, dėl kalbos barjerų irgi nebuvo. Tai va, tas jų supratimas, jie pažvengdavo vos ne iš mūsų čia, aš iš jų pažvengdavau, tai tiek ir tų žinių būdavo. O kokias gyvenimo sąlygas tuo metu turėjo? Buvo, superinės sąlygos, su vaizdu į Japonijos jūrą, tai va, būtas, o šiaip... O aplinko tie sąlygas žmonės turėjo, kokių klimatas, keistų dalykų matėt? Iš tikrųjų, tai klimatas ir šita pats miestas, tai galim sakyti Klaipėda. Ta pati klimato juosta eina, aš paskui irgi ten domėjusi, oras praktiškai identiškas kaip Klaipėdui. Tik aišku, ten gal žvarbiau ten nuo tos jūros, kaip papūsdavo vėjai žiemą, tai o šiaip tai daugiau. Didelis miestas iš tikrųjų, tai nežinau, kaip būtų koks. O kokių Rusijos ypatumų tuo metu pamatėt? Yra dalykų, kur sako, ten Rusijos protų nesuprasi, tai buvo tokių niuansų? Būdavo, dabar tik gerai teiktų pagalvoti, iš tikrųjų ant staigio neprisiminsiu, bet tikrai kažką išsitraukdavo. Čia tas posakis ne iš oro, tikrai šitas galioja ir patys rusai net iš savęs žvengdavo, kad ir padaro nesąmonę, net komandui būdavo, kaip visišką nesąmonę padaro ir, vat savo tą frazę, umomras jauni panėti. Tai va, tai tas jau tada matėsi, jau aš jau gyvai mačiau, dabar, žodžiu, jie pas jos vat taip galveliai verda dalykai ir viskas, ir tu jų nepakeisi. O dabar, pavyzdžiui, palaikot kokį ryšį su buvusiais komandos draugais? Ne, dabar net būtų įdomu visai kažkaip. Nes aš kaip tik norėjau klausti, ar būtų įdomus požiūrės pro žmonės? Tai vat kaip jiem ten iš tikrųjų, nes iki mūsų informacija nedaina, man šiaip įdomu būtų sužinoti, kaip jiem dabar ten iš vienur tik per aplinkui, kad jiem ten tos smegenys plaunamos. O šito tikrai norėčiau sužinoti, kaip jiem ten gyvenasi dabar. Bet kažkaip neteko dabar su nieku. O šiaip ir savo karjerą su
daug buvusių komandos draugų ryšys išliko, ar ne tiek daug už tiesų draugais palieka po tiek metų? Vis sakiau, kad ten bendrausim kažkaip, bet vis tiek tas sezonas. Kaip ir būna, vat, čia bendrausim, čia grįšiu. Taip, pato... nors tikrai susijęs buvau tikrai ir toks ir Žalgirį, labai fainai susibendravom, su šeiminėlė buvo toks Marcelinio Mačiado. Uh-huh. Žiauriai faini žmogeliukai, kvietė į Braziliją. Jo, važiuosim, mhm. Baigėsi. Nuvažiavot, ne? Nu, ateina vasara, jau vasara kažkiek palisėti, paskui sezonas vėl kitas, ir vėl ir kitas, ir kitas. Ir kiekvienais metais su kažkom žaidi, ir vat, susėjini, ypač tais legionieriais. Tam pačiam Vladivostoke toks kuratas buvo, nu, fainas vyrukas viską. Tai su juo dar kažkiek pabendraudavom, bet per telefoną. Tai va, o šiaip tais, net negali sakyti, nutrūksta ryšiai, bet, nu, čia tai būna turbūt, kad kiekvienas sėdi laukia, kol vienas kitam parašys pirmas. Nu, panašiai irgi. Ką čia aš pirmas? Panašiai irgi. Buvo čia kažkada iš Rusijos, iš tos pačios, kažkas užklysdavo į Kauną, tai susirašydom, vat, susitikdom trumpai, nes kažkokios stovyklos būdo, tai tik tiek. Tai gal Brazilija vasarą? Nu, ne, kažkaip tolokai. Netraukia, neįdomu? Ne, įdomu labai. O šiaip mėgstat keliauti ir kažkada? Ne, aš jau prisikeliavęs iš tikrųjų kažkaip. Per karjerą turiu manį? Sočiai prisikeliavęs. Bet ir nėra taip, kad ten tos kelionės, nu, tai vis tiek nieko nematai. Nu, kažkaip tai, aišku, ten, kad, nu, nepažintinės būdo, vis tiek kai kur nueit būdo galima, bet šiaip. Kur patiko, vat, pavyzdžiui, labiausiai? Net nežinau. Tai visur įdomios patirtis tos. Kažkaip ir tą pačią Rusiją visą apskraidyti ten, tai ten įdomu. Europoje irgi tokių vietų yra. Aišku, jis gal tokia viena tokių egzotinių kelių buvo, kai Žalgiris dar aš dubleriuose buvau ir padovanojo kelionę į Dubajų. Tai čia kažkas tokio. Tai tais laikais čia. Čia kažkas tokio buvo. Tai bet tuo metu Dubajus kokio lygio buvo apstatytas, jis man atrodo ne taip seniai. Ne, tai nebuvo, ta būrė buvo jau, tai va prie tos būrės buvom to viešbučio, tai jisai tuo metu brangiausias, man atrodo, pasaulyje buvo kažkaip taip. Tai va, tai ten vandens parke toks, nu ten iš vis jaunikaitis, 18 metų man ar 19, tai ten, nu, wow buvo tada. Daugia. Nematyto nereikėta prabanga. Nu, panašiai. Tai va, ten va tokia įsimintiniausia kelionė gal buvo. O ne krepšinio kelionių kokių gerų esu turėjęs? Ne krepšinių nebūdavo kada kažkaip. Tai aš jau Turkijos neskaitau, kad porą kartų gal buvęs. Tai čia prie baseino pagulė. Tai prie baseino pagulė, tai va čia tokias. Čia kur sakai, buvau Turkijoje, bet prie baseino pagulė, ja, tai tiek tas Turkijoje. Iki jūros nedajau, no. Tai va, tai kažkas tokio. Kad tokių ne. O pat pavyzdžiui, kai Rusija žaidė, arba nebūtinai ir tokie ilgi skrydžiai, kažkokių baisių kelionų nesat turėjęs skrydžių nesklandumų? Skrydžių? Gal didesnė tikimybė, kai... Ne, tai visą laiką jau pasitaiko kažkur, kažkas supurto ten. Bet rimtesnių incidentų ne? Rimtesnių, bet nebuvo. Šiaip tik kas įdomios pažintinės būdavo skrendi naktį per, nu, vakare naktį per Rusiją, pavyzdžiui, per Taigą. Ir paprasčiausiai skrendi 2-3 valandas, o ten tamsu ne vieno žiburėlio. Tai man ten rusai aiškino, tu sako, vat įsivaizduok, tu 2-3 valandas skrendi ir čia niekas negyvena. Paskui pavieniai žiburiukai, tai vat ten aiškindavo man, kaip ten, sakai, ten ar... Bet taip įsivaizduojant, kad apie 3 valandas, jeigu skrendi, tai apie 2000 vos ne kilometrų, jeigu nedaugiau, yra neištirtos teritorijos, tai tokių... Proto nesuvokiama kažkaip. Tiek turi ir dar mažas. Tiek turi ir dar, tai, vat, tai man tas toks įdomiausiai, nu, sakau ten. Nu, pas jos didybės manija, vat, nu, tai. Nesuprasi jų protų vis tiek, nors tu ką. Tai, o iš šiaip komandų turi kažkokių žaidėjų, kurie labai kažkokie iniciatyvos, tarkim, Ukrainos klausimų, ar ten kažką padeda, ar ten šeimas priėmė, ar šitos, kažką? Ne, šitos temos su žaidėjais kažkaip neliečiam, kažkaip nesikalbam. Kodėl? Šiaip dažnas komandos sako, kad rūbinės ant nori, nenori. Tai gal jie tarpusavį pasikalba žaidėjai. Gal šitaip mes štabe savo tarp trenerių irgi visą laiką kažkas naujienas, kas ten kitur girdėjo kažką naujo, tai pasišnekam. Mm. Bet šiaip pat į salę tai mes į aikštę nekeliam šito. Čia ateinam, atidirbam ir įsiskirstam. O ką jie ten šneka, tai čia jau jų reikalas. Tai ką? Gal paskutinis dalykas, ką labiausiai norit nuveikti, bet dabar sezonas baigsis, ko labiausiai pasilgot iš to laisvo laiko ir pramogų, hobių, kažko? Neįsivaizduoju. Toks sezonas, kad net nespėjau kažką pasigalvot. Į Turkiją prie baseino? Ne, bandysiu sodę žolę pjauti.
labai paprastai. Kažkaip tais. Ne, reikia, kad galva palisėtų biškį toks. O vis tiek toks sezonas nesigavo, tai reikia kažkaip grinamorę kažką. Ne, į tos turkės, tai ko gero, kad ne. LKL play-offose intrigų daug tikitas? Manau, kad gali būti. Nes čia kaip įrodė paskutinės rungtynės. Žalgiris Lietkabelis turėtų mane? Žalgiris Lietkabelis. Čia gali būti įdomu vėlgi tas pats, jeigu vėl bus tas legendinis finalas, vėl Žalgiris rytas. Nu, vėl įdomu, sakykim. Tai, nu, grėsia per paskutiniuosius metus, sakykim, kiek čia tų pastarųjų, tai įdomiausi play-offai. Manau, kad taip gali būti. Eurolygos play-offus žiūrit? Žiūriu. Jeigu gaunasi įdomus. Irgi įdomus, tai ten irgi toks, nu, krepšinis nenuspėjamas, tai tikrai įdomu. Kas man atlaimės? Dabar jau sunku pasakyti, jau Realą visi nurašinėjo, jau čia kažką pasigirdo gandų, gal keis trenerio, dabar va, prašau 2-0 ir net Makabis tokių variantų neturi. Vėlgi, ant lemiamų rungtynių patirtis, ką duoda. Tai va, tau kai bus, tai čia... Ant ko stavkės dėtum? Plemą nežinau, iš tikrųjų. Nu, norėtųsi vis tiek, kad savi laimėtų, tai dėsim man Barcelonas. Okei, okay, tai ką, ačiū, malonu pašnekėti. Dėkui. Atsipūstit po sezoną, pagaliau palisėti. Kažkaip tai žiūrėsim, išsipurtyti, išsikratyti ir atsišviežinti galvą. Ačiū visiems, žiūrėjusim, iki. Dėkui viso. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.